Taip, kaimynai. Taip. Nu, nes buvo, jis pasakė, kad plasmasį deginat ant kiemo ir šašlykus kepat. Nu, šašlykus kepat. Nu, ir padangas jį padeginat. Ne, jau turiu padangų, niekas tik yra. Dabar yra, gerai, jūs atvažiuokit, kada jūs gerai, mes būtinai mane. Ir jau sukapotas malkas į parnę, ir skaitos tik tai padangas su kapinių parnešas. Nes kaimynai sakė, kad Ignas kapoja malkas ir į laužą kūreną, į didžiausią padangų buvo sustatęs daug padangų traktorio ir degino. Ir plasmasės degino į konteinerį. Sakė, tipo šiukšlių neišvežat. Kad neišvežėm, dabar galit paskambinti įdomu, kad dabar paskutinį mėnesį, birželio mėnesį turim atiduoti kiek 13, kiek ten yra. 12, nu. Visą laiką už konteinerius, visą laiką už užmokų. Aha. Įmonės kodą prašom. Tos firmas įmonės kodą prašom dabar. Įmonės kodas, registracijos kodas. Ar tenai, kaip jie skaito, tie adunokai, kaip jie? Aha. Gerai, gerai. Tai va, supratom tada. Klaidingas pranešimas, kaimynai ant jūsų taip prišnekėjo dabar nesąmonių tokių, kad... O jėzau. Atvažiuoti, tai visi tėlių sukapuotas, malkas sukapuotas. Tikiu. Ir turiu padangas ir pripiltą žemę, aš neturiu kaip nusipirkti. Geriau pasisodinsiu. Jokiomis gyvenime šašlykų nekalbam. Ir dabar buvo kaimynai skundėsi jie, kad malkas vogė Ignas su tėčiu. Iš kaimynų irgi va. Bet aš pasakiau, kad čia jau ne mūsų problemas dėl vagimo, mes gamtos inspektoriai, o ne kriminalinė policija. Nu, kad aš kiekvienais metais susitarku, nu. Malonu, ponė, viskas tada puiku. Kaimynai tada. Reiks užvažiuoti. Pernai pirkau iš Torkiškės Aglienio adresu, dabar pirkau iš Bėgių. Ponė, su Ignu duokit, ponė, pakalbėti, su Ignu dar biškį. O Jėzus varė, kokias nesąmonės. Atėvas yra? Padangas prienam, Nu. Ignai, klausot? Klausau. Tikrai jūs nedeginat padangų plasmasių tų? Tikrai nedeginat. Oje. Mes turim tik dvi padangas. Oje, net Aikstas sakė, didžiausia lauža buvo atsiskūrė ir šašlykus kepėt. Sakė, šiukšlinat namus, kiemą neapsišienaujat. Aš pats esu matęs, kad padangų pilni keliai buvo ten. Oje, sakė jūsų kiemą, kad Ignai, ar tikrai tiesa? Atvažiuosim pas kaimynus patikrinti. Atvažiuosim pas kaimynus ir išrašysim bylą, tada administracinio baudą išrašysim. Klausot, Ignai, klausot? Klausau. Tėvas yra? Atėtis yra? Nėra išėjęs. Gerai, aišku. Oi, tada supratau, Ignai, tada tikrai nedeginat plasmasių, jokių šašlykų nekepėt. Ir tinklais negaudat žuvies, nebrakonieriaujat. Nes tipo su elektrai sakė, kad gaudat žuvį. Čia yra viskas melagingai. Melaginga, ne? Mes tada užvažiuosim kurią dieną pas tuos kaimynus į baudą išrašysim už tokias nesąmonės. Jeigu ką pas jumis užeisim, paliudysit jūs, gerai? Čia vien tik melagingi, jie viskas. Nes pasikė gamtos apsaugos inspektorių viršininkas šiandien mūsų iškvietė. Mes va pasiteiraujam už tot. Tai va, čia kaimynai ant jūsų labai daug prišnekėjo blogo. Sakė, Ignas malkas vogė, čia tiesa, Ignai. Čia netiesa yra, nes mes visada perkam malkas. Sakė, kad skaldė Ignas su kirviu malkas. Aišku, Ignai tada, bet tikrai tinklų neturit. Jeigu užeitume patikrinti malkinę, klajimą. Neturim niekomis. Dirbantis Ignai. A jūs dirbantis Ignai? Nedirbu kol kas aš dabar. Aišku, Ignai, o neplanuojat dirbt, kad užvažiuot galėtume bet kada? Ieškau už darbą kažkur. Neradot? Kaip sakot? Neradot? Ne. Aišku, Ignai, tada viskas malonu, viskas puiku.
Tai va, Ignai, gamtos inspektorius tada sutrūkdė. Gamtos inspektorius sutrūkdė Vytautas Bružas. Tai mes užvažiuosim kurią dieną patikrinti jūsų tada. Gerai, Ignai, tada viso gero, kol kas tada užvažiuosim pas kaimynus, tada baudą rašysim už melagingą pranešimą, nes plasmasė, sako, deginat. Ir tipo, benzą pilsat, saliarką vogėt iš kaimynų traktorių. Tiesa? Netiesa, iš viso čia. Nu taip. Sakė, tipo vaizdo įrašą turi, aš nežinau, nuvažiuosim, mes patikrinsim. Gerai, Ignai, tada netrukdysim, tada patikėjom, užvažiuosim pas kaimynus. Gerai, nesinervuokit, infarktą negaukit. Gerai, visą gerą tada, Ignai, ponas. Visą gerą, Ignai. Labą dieną, Ignai. Mes tada viską supratom gerai, tada gerą vakarą, tada Vytautas Bružas, inspektorius gyvosios gamtos. Visą gerą.